Man jau šitis plaka, žinai, dabar jis rimtai. Aš žinok, su tavim. 1600 Rūta Meilutytė, tiesiog nemeterį. Nepripūtė balioną. Gerai. Gerai, na. 3, 2, 1, startas! Sąžiningai. 5-6 sekundės. Balionas didžiulis jau. Nespėjau iki galo sustabdyti, bet buvo 13 sekundžių. Wow! Pasaulio rekordas! Pasaulio rekordas! Yes! Aš džiaugiuosi, žinai. This is... Tu 4 sekundėm pagerinai. Galva nesvaigstasi. Čia gal geriau negu olimpinė auksas konferencija. Aš negaliu patikėti, aš tikrai negaliu patikėjau. Matai.